dideli ir maži, susirinkę į užgavėnių šventę Kauno moksleivių techninės kūrybos centre. Kviečiame paganyti akis čia pat Velykų mugėje, atsakyti klausimus ir pasivaišinti blynais. Aišku, gauti blynų visi, reikia atsakyti klausimus, gerai? Ateina prie mergaitės, ne, prie mergaitės su vištinė. Ir vadovas. Gausit blyną, jeigu atsakysit klausimą. Klausimai visai nesunkūs. Pirmą pasėmiau. Ką aš man daryti? Jeigu lėktuvo, tai... Jie širumą galėtų. Alo, kanapinis. Kodėl kanapinis? Tai gerai, tai nu valgyti.